lygio susidaryt. Jisai va šitas vienintelis čia, kuris pašaudo ir mane vančiatą dar paliko, kur nedaisiu visų. Vienintelis iš visų, kuris Namas pašaudo. po vienas? Va tai. Tu mane kiaurai dėžės, o šiaip jisai man kurva dėžės stovi. Normalus. Kas tai yra, karu? Kaip tu su God Mode žaidai? Kokiu, kad modu, ką tu šneki? Literaliai pataikė gal 200 kartą. Gerai čia kiaurai sušaudai, ne? Domiuksai viskas štamti pirmą. Nu tai oi. Valiu padėvim, senis. Ir jam pirmą pis dabar. Jis jam pirmą, seniu. Вообще похуй, Саня. Że nie mówiła nic. Że nie mówiła nigdy prosto w oczy szła pod wiatr. Ta miłość miała dla niej inny smak. O tobie trudno jest zapomnieć. Nie mówiła nic, chciała sobą być. Lubiła solo tańczyć aż po świt. Kochałem ją jak nikt, wciąż nie mówiła nic. A co jeśli tak już miało z nią tak być?